Jet Center pristato Zip FM užkariauja Londoną balandžio 13 dieną į Londono klubo Hidden Scena Lips Zip FM radio stoties didžiai. Su šiais metais Vilniaus klubo Exit rezidentu tapusiu Giovanni, Londone Leisis, Simona iš CC, Manfredas iš Metal on Metal, Andrius Alien iš Happy Endless, Rembo Music vadovas Modestas Švova. Prie Zip FM didžiai prisijungs perspektyviausia Lietuvos repo pora vadinami DN Kemi ir vietinis reivo scenos veteranas Kiss FM radio didžėjus Colin Dale. Balandžio 13 diena. Klubas Hidden. Zip FM užkariauja Londoną. Išankstinius bilietus platina londonietė ir ticketweb.ko.uk. Nepraleisk svarbiausio lietuviško judesio šį pavasarį. Daugiau informacijos apie renginį Facebook'e Zip FM užkariauja Londoną.